ši grupė buvo ska. Labai smagu jūs matyti. Jonai, Jonai, kur tu? A, labas. Pakelk man, jeigu galima, trimitą į mane, gerai. Prašau. Šiandien tikrai galim džiaugtis šią dieną. Būtent šiandien. Jo, būtent šiandien. Turim superinius svečius iš Jungtinių Valstijų. Nežinau, antradienis pilnas baras, super tiesiog. Galit pati savo paplot. Paprašytų vadėlį plojimo, kas buvo paskutinėse mūsų koncertuose, manau, vis vienam. Manau, turėjo pastebėti, kad šiandien pas bus su bosinė gitara groja kažkas kitas. Tai Herba, čia yra Darius. Mes ne per seniausiai susipažinom. Palaikykit. Labai, labai.
Mes netemsim gumos, aš tai suprantu, čia visi atėjo atostogų su paklausyti. Mes iš tiesų šiandien esam tokia espres maudę, negrosim labai labai daug, pas mus lyko keletą paskutinių dainų. Ateikit, būkit, truputėlį duokit mums savo energijos, kad būtų pajunk masę.
chebra, nu pabūkit su mumis. Šokim, grokim, šokim ir dainuokim ir džiugaukim. Šiandien pas mus... Antradienis, ale? Šveskim antradienį! Tai čia pati tinkamiausia daina. Bent pasitreniruoti, tai išeis. Bet ką, artėjom prie paskutinės dainos ir lauksim kitų. Dar svečiai laukia iš Baltarusijos Ferris Wheel. Nu, duosi.
čia buvo Google'us, ką? Mes ramiai perdangosime stafetą svečiam iš užsienio. Ačiū labai už palaikymą mums. Šitas tris valandukas buvo labai labai smagus jūsų metą. Tu buvo rančia? Zdravama. Mes šitą dažnai nesrepetuojam, bet čia svarbiausia. Nauja! No, yeah.